oficialiai rašoma, kad Namibijoje beveik visas vanduo, kuris teka iš krano, gali būti naudojamas maistui ir gali būti gerimas. Iš tiesų, jis labai turi stiprų chloro kvapą ar chloro prieskonį, ko gero, ten labai daug chloro, todėl tenka vandenį pirkti prekybos centruose, arba pigesnis variantas yra turėti su savim tuos butelius vandens ir juos tada važiuoti užpildyti ir susimokėti už tai, tada gaunasi pigiau. Kiek vandens mums reikia išgerti dabar per dieną? Kasdien mes apie 5 litrus gersim. Vienas žmogus, tai ne, tiek išgeriam dabar? Nu, vienas žmogus apie 3 litrai. Apie 3 litrus išgeriam netgi tokiame karštyje? Čia? Netgi tokiame karštyje, manai, dabar apie 3 litrus, tik tai išgeriam? Taip, aš tai 3 litrus. 3 litrus išgeria, ne, dabar? Gerai. Ir... Nu, tai mūsų šeima yra 10 litrų kasdien. Mhm. Tai yra 7 žmonų. 10 litrų kasdien. Tai netiek ir daug. O vandenį, kurį naudoja, tarkim, virti ryžius, virti daržovės, virti bulves, tada jau naudoja? Iš krano. Iš krano, ne? Taip. O arbatai? Irgi iš krano. Iš krano. Jo. Ne? Tik tai tas gerimas vanduo, kuris jau gerimas tiesiai įsipilus ir pili į burną, tada jau reikia, turi būti jau tas... Filtruotas vanduo, ne? O kodėl mes negalim gerti to vandens, kuris yra iš krano? Šiaip galima, bet tai nėra sveikas, nes tas vandens yra recycled. Perdirbtas? Jo, perdirbtas. Supratau. Aš jaučiu, kad jisai turi labai, labai daug chloro, jo, labai stiprų chloro kvapą. Kvapas, chloro. Tai vat, nesenai pasikeičia, kad daugiau žmonių pradėjo gerti vandens, kuris yra filtruotas. Ir prieš 5 metus gal pradėjau parduoti parduotuvę šis vandens, kuris yra filtruotas. Tai anksčiau tai nebūdavo. Aš, kaip aš augau kaip vaika ir taip jau mes vanduo visą laikį iš krano geriau. Bet dabar jau pasikeičia, tai nežinau, gal tas chloras yra stipresnis. Gali būti. Atvažiavus iš Vilniaus yra iš tiesų labai sunku, nes kai atsikeli ryte ir atbėgi į virtuvę ar nori pasidaryti baltyminį kokteilį, tiesiog įsidėti tų miltelių į plaktuvę ar nori užsipilti vandenį, automatiškai jau tą darai atsisuki į kraną ir pili vandenį. Ir man kelis kartus taip jau nutiko, jau užpili tą vandenį ir jau tik atsisai turi chloro kvapą. Ir nėra įpročio, kad būtinai turi pirkti vandenį. Ir netgi tiesa sportas, tiesa, kad buvo. Yes. Okay. Is it a little place? Some new person came. Finished? Mm-hmm.